Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Sveiki, mėlyje Žalgiris On Air podcastų klausytojai ir žiūrėtojai. Visiškai nesvarbu, kokioje platformoje mūsų stebite ir žiūrite, su jumis dar vienas mūsų tinklaldės epizodas. Ir labai smagu, kad mes pasikvietėme į mūsų podcastų studiją ir puikiai pažįstamą veidą, bei žmogų, kuris vairuoja šio sezono Kauno Žalgirio komandos vairą, trenerį Kazį Maksvytį. Sveiki, trenerį. Sveiki, gyvi. Prieš pradedant mūsų pokalbį, noriu visiems priminti, kad turime mūsų bičiulių iš Vilkiškių pienės ir jie yra pasiūlę tikrai gerą produkciją su Less Sugar surelius, taip pat ir jogurtus, kurie taip pat svečiuojasi ir Kauno Žalgirio komandos rūbinėje. Žaidėjai juos valgo, o treneriai ar juos valgo ar nevalgo? Taip. Skanus. Skanus. Mažiau cukraus, tai bandau. Iškart geriau, ar ne? Kitas dalykas. Matosi turbūt, kad skanus. Nu, aš nežinau, man tai irgi jie skanus. Iš esmės, tie lešių garą aš irgi juos naudoju, karts nuo kartų užeinu rubinę, pasilabinti visais, pasinaudoju progą. Tai vat. O kitas dalykas, kad mes išrinksime ir geriausio klausimo autorių, o klausimus mes susirinkome, aišku, iš Žalgiris Insider prenumeratorių. Ir tai jau bus antros podcasto dalies reikalai. Ir jeigu norite pamatyti tą antrą dalį, būtinai keliaukite jau dabar į Žalgiris Insider platformą. Ir treneris Kazys Maksvytis išrinks geriausio klausimo autorių, kuriam atiteks prizas iš Žalgiris Shop. O Žalgiris Shop'e žinoma, kad galite rasti visą savo malonę ir gražią Žalgirio atributiką. Treneri, neseniai klausiau mūsų prezidento Gitano Nausėdos interviu vienoje radio laidoje ir jis pasakė, kad jau 3,5 metų jis ramiai nemiega, nes tapo valstybės vadovu. O nuo tada, kai jūs tapot Kauno Žalgirio komandos vyriausių trenerių, ar ramiai miegat, ar ne, ar jau va šitas metas, kai Eurolygoje tikrai rodomas respektabilus žaidimas, yra pergalių, ar jau kažkiek daugiau miego atsirado jūsų režime, ar ne? Miegas priklauso nuo to, kaip žaidžiame. Šiaip tai vyresnis kolega Vladas Garasas, dar tarp kitko neseniai teko kalbėti, pasakė, kad na, tas trenerio darbas nedėkingas. Laimė vienu tašku, mėgi ramiai visą naktį, pralaimė vienu tašku, nemėgi, o viską lemia viena taka, tai jau geriau pralaimėti didesnių skirtumų, tada žinai, kad tikrai buvo silpnesnis, taip. O kai skirtumas yra mažas, tada galvoja, gal ne taip reikėjo gintis, gal ne taip pult, gal ne tą žaidėją leisti ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai, taip kad šiaip tai mėgu ramiai, bet būna ir be mėgio. Tai va, būtent ir norėjau paklausti, kaip jūs atsipalaiduojat nuo krepšinio, kaip pabėgat nuo jo, tai filmai, šeima, ar ne, kas dar? Filmai, šeima, kai yra gera laiko ir geras oras, mėgstu grina morę pasportuot, dabar rečiau pavyksta, kai sezonas įsibėgėjo. Sekmadieniais dažnai jeigu tai galiu sau leisti, atsipalaiduoju žiūrėdamas Manchester United rungtynės. A. Tai taip, kad viską padedu į šoną, žiūriu kaip sirgalius ir turiu įsipirkęs Anglijos Premier lygą ir ją stebiu ir kažkiek ir patinka ir atsipalaiduoju žiūrėdamas. Aš dabar taip nebuvau užmetęs akies į turnyro lentelę. Arsenalas ten dabar pirmauja, ar ne? Manchester City netoli, Newcastle'as yra, o tai kaip sekasi United? Na, United šiandien vakare, jeigu laimės, gali pakilti trečią vietą ir kol kas kyla į viršų. Tai ketvirtoj vietoj dabar, bet tikiuos, kad bus dar aukščiau. Mhm. Pakalbėkime apie Kauno Žalgirį, ko čia mes ir susirinkom trenerį. Turėjote tikrai nelengvą rudens pradžią, rinktinę tikrai daug spaudimo ir tada, aišku, tas spaudimas daugelios ir galių nuomonę persikėlė ir į Kauno Žalgirį. Visi tikisi tų gerų rezultatų po praėjusio sezono. Ar labai daug jautė to spaudimo, kai pradėjo sezoną su Kauno Žalgiriu, ar pats jau sau daug jo užsikrovėt, kai prasidėjo su komanda pasirodymas jau turnyruose? Na, aš bandau suprasti sirgalius, na, jie atėjo, kaip sakant, mes, kad ir aš atėjau pernai gale, nepavyko pakeisti tos situacijos ir nepavyko pernai pakeisti komandos. Taip. Tai kažkokiu abejonių susikėlė surinkti ne vasarą, na, irgi lemiamos ketvirtfinalio rungtynės, vėl nepavyko aštuntą. Taip, kad be abejo, kad kažkoks yra dvejojimas gali būti, bet iš savo pusės, na, stengiaus daryti, ką galiu geriausiai ir susirinkom maždaug tokius žaidėjus, kokius tikėjom, kad galim žaisti ir laimėti. Mhm. Ir atėjus į Žalgirį, na, tikrai
ta abejonė šiek tiek nuslinko, pamačius vien, kaip vyrai dirba treniruotėse. Mhm. Vienintelis klausimas buvo, ar tai sugebėsim perkelti rungtynės. Taip. Tai manau, kad kol kas gana neblogai pavyksta. Na, per pilnos laimės pralaimėtos kelios rungtynės jų gale. Tai jeigu šitą pridėtum, tai būtų iš vis toks, jeigu savi kritiškai vertinat, gana neblogas rezultatas. Dabar jis yra geras, bet iki puikaus trūksta. Mhm. Mes dabar pokalbį įrašinėjame, kai dar nėra sužaistos paskutinės pirmojo reguliariojo sezono rato rungtynės su Stambulo Fenerbahce. Tai jeigu taip galėtumėt pažymį rašyti komandos pasirodymą po 16 rungtynių, 8-8 pergalių pralaimėjimų balansas, kokį įrašytumėt pažymį? Na, nežinau, ar aš galiu vertinti savo, bet buvo rungtynių, kurias laimėjom, gal keletas, buvo daugiau rungtynių, turbūt rungtynių gale, kurių nesugebėjom laimėti, taip kad bendrai vertinčiau gal kokiais 8. Mhm. Kitas dalykas, dar grįžtant labai trumpai apie praėjusią sezoną, visi puikiai supranta tą situaciją. Jūs atvažiavote į komandą, kurioje buvote jau trečias treneris tame sezone ir tai buvo ne jūsų surinkti žaidėjai, pildytis kažkuo, kažką keisti jau buvo ganėtinai per vėlų, liko tik keli mėnesiai. Dabargi situacija yra tokia, kad jūs turite savo komandą, prie kurios komplektavimo jūs labai daug prisidėjote su vadovybe. Tas pokytis, kai komanda yra tie įrankiai, kuriuos turite, jums paklūsta visiškai ir tie įrankiai, kurie galbūt ne visiškai taip atrodo, kaip jūs norite, kiek jis yra didžiulis? Kiek jums pačiam dirbti yra dabar lengviau su šita komanda, negu su ta, kuri buvo praėjusiu mes, kurią paveldėjot, kurią gavot? Na, visų pirma, stengiamės ieškoti tokių labiau fiziškesnių žaidėjų su geresniais kūnais. Geriau besiginančių vienas prieš vieną, geriau be puolančių vienas prieš vieną ir mano esminės skirtumas tas ir yra, kad yra kolektyvas jaunesnis ir toks šiek tiek fiziškesnis. Ir na, susirinkom lietuvius, tokius stabilius ir mes tą matom, ką mums duoda tie, vadinkim taip, antro penketo lietuviai, tai Arnas Butkevičius, Birutis, Dimša, tai jie iš vis žaidžia gerai, kartais net geriau savo galimybių, mano manimu. Mhm. Taip kad susirinkom legionierius, kur su tam tikrom savybėm, jeigu vieni iš jų buvo kaip Kevarius labiau orientuoti į gynybą, tai Kinan įgi pusiau lietuvis, pusiau legionierius. Tai kai žaidžia gerai lietuvis, kai žaidžia blogai legionierius. Taip. Šiaip tai Kinan įgi labiau tokio vis tiek gerai žaidžiantis vienas prieš vieną, agresyvesni polime, taip kad sulipdėm tą visą komandą ir man atrodo pokytis yra fiziškumas ir geresni gynybiniai sugebėjimai. Tai, o krepšinėje, bent mes tokia komanda, tokio biudžeto kaip komanda kaip mes, manau, kad visų pirma prilygstam savo varžovams savo ūgių, savo fiziškumų ir tada galim su jais eiti į taškų lenktynės, bet pradėti rungtynės nuo taškų lenktynių kažkaip nesinorėjo, taip kad statėm savo komandą ant gynybos, ant atletiškumo ir kol kas tai, manau, sekasi. Kiek, treneri, jūsų darbo praktikoje su šita komanda, kurią turim šitam sezone, reikia tos kantrybės, kadangi pats sakėt, kad tai yra jauna komanda, yra daug Eurolygos debiutantų, nors žaidėjai, kai kurie, kaip Arnas Butkevičius, sakykime, jau turėtų būti pasiekęs tą savo karjeros piką, tai kiek jums pačiam reikia tos kantrybės nuolat aiškinti, kad nedarykite vienos ar kitos klaidos, tie supratimai komandiniai gynyboje, individualioje gynyboje, kurie Eurolygoje labai brangiai kainuoja, jeigu jie pasitaiko su broku? Na, reikia kantrybės, vis dar kantriai aiškinam, kaip geriau sužaisti rungtynių galus. Nes labai įdomi tendencija, turbūt ir jūs pastebėjot, kai visos tos artimos rungtynės, kur mums reikėjo lemiamą ataką apsiginti, mes dažniausiai laimėjom. O visos artimos rungtynės, kuriuose reikėjo lemiamą ataką užpult, mes dažniausiai pralaimėjom, taip kad vis dar turim kur tobulėti, turim kantrybės kaip kantriai ir tuo pačiu agresyviai, protingai sužaisti rungtynių pabaigą, kad privest rungtynės iki gero metimo, galų gale iki gero antro šanso, taip kad be abejo kantrybės reikia ir kažkokią komandinę gynybą, gal kažkas tokių gynybų net netaikė savo gyvenime, ypatingai užsieniečiai. Taip. Taip kad be abejo padėjo tas brandulys, kad yra nemažai lietuvių, yra nemažai buvusių žalgiriečių, kurie žaidė toj sistemoje ir dabar jie, kaip sakant, grįžo ir manau, kad gerai jaučiasi.
Treneri, dar įdomi jūsų patirtis. Eurolygoje visi žino, kad dirbote su Neptūnu tą sezoną, kai Neptūnas tikrai pakankamai sėkmingai atrodė Eurolygoje, bet vėlgi čia yra kita Eurolyga su daugiau komandų, daugiau rungtynių, daugiau ir tų aukštesnio lygio dabar žaidėjų vieno koncentracija vienam turnyre. Ta Eurolyga, kurią pamatėte šitam sezone, ar greitai pats pripratot prie sprendimo priėmimo greičio, galų galę keitimų priėmimo greitis, tie visi niuansai, kurie liečia vyriausiojo trenerio darbą, kiek reikėjo įsivažiuoti tą Eurolygą jūsų galva, jums pačiam? A, manau, kad įsivažiavau, įsivažiavom gana greitai. Lyginti, manau, kad nėra ko to pirmos tos Eurolygos, tada buvo kita sistema, daugiau komandų. Buvo pogrupiai ir buvo pogrupiai kelios komandos išreikštos lyderės, buvo silpnesnės komandos ir dabar manau, kad Eurolyga yra žymiai sustiprėjusi ir lygesnės komandos, aukštesnio lygio komandos ir kaip jūs minėjot, ten sprendimai greičiai, kiti greitai tave nubaudžia už vieną ar kitą dalyką, taip kad na, kažkur buvo tekę ir su tais treneriais susidurti savo karjero ir klubiniai ir rinktiniai, taip kad manau, kad įsipaišiau gana greitai, bet be abejo lygis labai aukštas ir klaidų čia nieks nedovanoja. Mhm. Čia turėsim ir porą insiderių klausimų, bet aš noriu vieną pagarsinti dar anksčiau. Pagal technines pražangas Eurolygoje jūs esat vienas lyderių. Ar čia yra jūsų ginklas kartais tą komandą papildomai užkurt, ar tai yra, nežinau, ir teisėjams galbūt toks kaip ir žingsnis parodymas, kad ei, skaitykite su manimi, žinau, kad aš turnyro debiutantas. Kaip jūs vertinate savo gana gausias turnyro kontekste gautas technines pražangas? Na, visų pirma, teisėjų darbą aš labai daug negaliu komentuoti. Taip, kelios tos techninės būna ir iš emocijų, kurias reikėtų labiau valdyti. Iš kitos pusės, kaip ir jūs minėjot, tai yra kova gal nelabiau už mane, gal labiau už komandą, kad būtų vienodas pažangų traktavimas, taip, vienodas kontakto ar žingsnių taisyklės traktavimas abiejose pusėse. Pora iš jų buvo ir taktinių, na, tiesiog reikalai eina negerąją pusę, reikia pažadinti komandą ar duoti signalą tiem patiem kitiem žmonėm. Taip. Taip, kad ir kartais tas paveikia, bet na, tiesiog toks esu, karštai reaguoju situacijas ir ginu savo komandą ir taip prie pilnos laimės poros iš jų neturėtų būti. Ar įsivaizduoja scenarijų, kad matot, kad situacija tikrai nelabai gera, kad net ir antrą taktinę techninę pasiemat ir tada jau paliekat matyt Gintarą Krapiką vadovauti komandai. Kaip yra ne vienas treneris tam sezone padaręs Eurolygoje, aišku, galbūt ne savo noru. Na, dažniausiai tokiu atveju, jeigu pavyksta išlaikyti šalto proto, tai paprašyčiau, kad asistentas pasimtų tą antrą techninę, kad vis tik aš likčiau ant solo. Na, tai tokios nesu numatęs. Mhm. Eurolyga šitame sezone įvedė tą naują iššūkio taisyklę ir Eurolygoje pastaruoju metu pakankamai sėkmingai ją naudojotės, aš bandžiau tą statistiką visą ištraukti, tai 7 buvo iššūkiai paimti ir 4 jūsų laimėti ir, man atrodo, ar net 3 paskutiniai iš eilės laimėti. Tai vat, kaip esate sutarę tą sistemą, ar tiesiog jūs žiūrite į žaidėjus, į jų reakciją, į jų įtikinėjimus rungtynių metu, kad treneri, nu tikrai buvo ne nuo mūsų kamuolys, kaip yra? Na, visų pirma, ne visas situacijas gali peržiūrėti. Jos turi būti visų pirma užfiksuotos. Jeigu bauda buvo neužfiksuota, tu jos peržiūrėti negali. Tas pats 2 taškai skaityti ar ne, tu, jeigu ne paskutinės 2 minutės, taip pat negali. Tai visų pirma reikia žinoti, ką tu gali peržiūrėti. Visų antra, be abejo, savo ir žaidėjų. Tikrai pamatau žaidėjai, su kai trenerį esam susitarę, kad jeigu jau taip yra, tai rodykit, prašykit. Ir čia gal Ulanovas karščiausias, ar neįtikinėtojas dažniausiai? Ulanovas ir Arnas yra buvęs ir taip, kad jeigu žaidėjas užtikrintai rodo, kad reikėtų peržiūrėti, tada bandau šitą pasinaudoti. Mhm. Dar kalbant apie tą jauną komandą, apie jos pasitaikančių žaidimo bangavimo, šiame sezone buvo ir 3 iš eilės pralaimėjimų serija, tie sunkus pralaimėjimai PAO, Anadolu, tada kovingos rungtynės su Cervena. Ar po tokių serijų, nežinau, ar jau pats matėte, kad reikia su komanda atskiro pokalbio, kažkokio jai tokio mini sukretimo, pasiekimo jų galų galę minčių, kad grįžtų į tą vagą, ar tai yra iš jūsų pusės irgi natūralus jaunos procesas, komandos augimo procesas? Na, jeigu tokiu būtų, kaip sakant, ir principingų, bet kažkiek žiūrint iš šalies, mano manimu, tai
prasčiausios rungtynės buvo su Pau. Kažkiek užsiliuliavom, kad jau mes kažkaip tai savo arenoje laimėsim. Mhm. Ir kažkiek praradom koncentraciją ir to užteko. Na, tas pats Efes tokios fantastiškas rungtynės sužaidė su fantastiškais tritaškis, taip pat kaip mes su Alba panašiu stilium. Taip kad be abejo, čia krepšiniai nieko naujo. Kiekviena pergalė duoda pasitikėjimo. Galbūt užliuliuoja, bet duoda pasitikėjimo, padaro geresnę komandos chemiją, o kiekvienas pralaimėjimas atvirkščiai kažkokias pasėja abejonės. Mhm. Ir taip dar nebuvom toli pažengę, bet be abejo, po pralaimėjimo, ypatingai po pirmo, po Pau, norėjusi duoti rimtą žinią, nes na, ten, manau, žaidėjai žaidė žemiausiai savo galimybių. Mhm. Rungtynių pradžios irgi buvo nekartą jūsų aptartas klausimas spaudos konferencijos ir žurnalistų klaustas, bet pastaruoju metu mes matome, kad Žalgiris tikrai gerai žaidžia bent jau tuos pirmus kėlinius, kurie būdavo didžiulė problema, netgi teko matyti tą Eurolygos gynybos reitingo statistiką, kad bent jau per pastaruosius 4 turus Žalgiris jau yra tarp top 5 komandų pagal tai, kaip jie pradeda pradžias. Ar čia buvo pakeista kažkokia taktika, darbas treniruotės, kas nutiko, kad taip Žalgiris kardinaliai pakeitė tą problemą, kuri labai daug sukeldavo sunkumų? Visų pirma, bandėm analizuoti, kodėl taip atsitinka. Visokios priežastys gali būti žaidėjų atsipalaidavimas, gali būti blogas apšilimas, gali būti netinkami žaidėjai. Mhm. Taip kad bandėm analizuoti šitą ir dar turėjom pokalbį su žaidėjais, net kaitaliojom starto 5 žaidėjus, kad geriau pradėti rungtynės. Čia dėl to Dovis atsirado 5? Ir Dovis, ir tas gavosi natūraliai, ir Igis buvo traumuotas, ir Dovis pradėjo, ir atlikdamas savo gynybinę užduotį, spausdamas varžovų žaidėją, ir jisai mum... Kai žaidėjas aktyviai spaudžia kamuolį, jisai iškart parodo tokį... Parodo komandai visai, kad šitaip reikia gintis, mhm. ir tada pasijungia kiti komandos draugai, taip kad šitas neblogai sekėsi ir ar pradėsim su Doviu, ar su Igiu, ar su kitu žaidėju, tai ir bandysim toliau išlaikyti tą patį, kad manau, kad tos pradžios buvo sąlygotos šiek tiek mūsų pačių labiau atsipalaidavimo, o ne kažkokio blogo apšilimo, ar labiau čia buvo mentalinės klaidos. Mhm. Kalbant apie atskirus žaidėjus, Kinanas Evansas surengė fantastišką pasirodymą dvikojo su Bayernu, 39 naudingumo balą. Apskritai Žalgirio istorijoje labai reto tokių pasirodymų. Dvikovoje su Monaku, būtent pabaigoje, jis norėjo priimti tą kamuolį, bet Alfa Dialo jį denaino, nepavyko jam to padaryti. Sakykit, treneri, jūs ir pats apie tai kalbėjot, kad nenorit būti labai priklausomos nuo Kinano Evanso, norit turėti tą, nežinau, lygiai vertiškesnę sudėtį, kalbant apie lyderius, bet ar Žalgiris yra labai priklausomos nuo Kinano Evanso? Kaip jūs galėtumėt apibūdinti tą situaciją, kad jeigu rungtynių pabaigose ne Kinanas Evansas kol kas organizuoja tas atakas, mes matėme, kad ne visada viskas išeina? Be abejo, nepaslaptis ir jūs tą matot, kad Kinansas yra svarbi mūsų dalis, ypatingai dabar, kai yra nemažai traumuotų žaidėjų, ypatingai gynėjų grandy. Taip kad treneriai būtų lengviau, na, vienas žaidėjas nežaidžia ar blogai žaidžia, jį pakeičia kitas toks pats ar dar geresnis ir tada pasiekiam pergalę, bet taip nėra. Reikia išlaviruoti ir tas pats Kinanas žaidžia gerai. Gal kažkiek paskutinėse minutėse tą matėm ir rungtynėse su Manako. Paskutiniam kelinį paprasčiausiai nieko neįvyko, paprasčiausiai pavargo tiek Kinanas, tiek kiti mūsų pagrindiniai žaidėjai. Ir pradėjom daryti klaidas, pradėjom nebe taip agresyviai gintis, pradėjom priminėti blogus sprendimus. Ir pritruko paprasčiausiai 2-3 minučių kokybiškų, kad laimėtas rungtynės, taip kad nenoriu būti nuo Kinano tiek priklausomas, bet už jį labai džiaugiuosi, nes jis tai to pelnai nusipelnė, jisai gerai dirba. Ne vienos problemos iš jo neturėjau nei dėl elgesio, nei dėl darbo, nei dėl žaidimo. Na, tiesiog jisai išsikovojo tą vietą ir tegu ir toliau, taip, kaip sakant, neatsipalaiduoja, tegu ir toliau eina, o komanda seks paskui jį. Mhm. Kitas žaidėjas, apie kurį trumpai jau kalbėjom ir apie jį užsiminėt, Arnas Butkevičius. Žmogus nežaidęs savo karjeroje tokioje Eurolygoje, bet labai sėkmingai joje debiutuojantis ir funkcionuojantis kaip tas gynybinis žaidėjas, kaip tie vadinamieji klyjai, ką mėgstama kalbėti apie tokius žaidėjus. Toks
Arno Butkevičiaus įsiliejimas, ar jūs patį kažkiek nustebino, ar būtent tą, kad dabar Arnas duoda Eurolygoje, jūs to ar tikėjotės jį pasikviesdamas į komandą? Manęs nekiek nenustebino. Aš netgi sulaukiau tokių pastabų, kad galbūt reikėtų, kadangi turim panašaus tipo žaidėją Edgarą Ulanovą jau su sutartim, galbūt Arno nereikia, ar gal reikia labiau kažkokio skirtingo, ar tai metančio, ar tai kuriančio, na, bet nebijau nekiek Arno, žinau jo žaidimo galimybės, žinau jo moralinės savybės ir tiesiog man net gaila, kad jis tik dabar atsidūrė Eurolygoje su tokiais savo sugebėjimais ir su tokio atsidavimo. Pats Arnas yra kalbėjęs, kad jam patinka tai, ką jis daro, o kokios jo yra galimybės puolime, ar jis gali tapti dar svarbesnė Žalgirio dalimi ir jau prie varžovų krepšio kalbant apie renkamus taškus, atliekamus metimus, kaip jis galvoja? Na, visą gyvenimą Arnas toks buvo, kad jis labiau toks, jis labai gerai padeda treneriams išlaikyti puolimo balansą. Dažniausiai žaidėjai nori ilgai laikyti kamuolį rankose, mestą kamuolį ir panašiai, tai tokie žaidėjai kaip Arnas labai gerai įsipaišo ir tą balansą padeda išlaikyti geresnį. O puolime jis gali, prisimenu savo dar anksti Neptūno žaidimą, kai jisai pradėjo sezoną, tai buvo ir gynybos, ir puolimo lyderis su tritaškiais, su prasiveržimais, su greitu puolimu. Taip kad jis tų opcijų turi. Ignas Brazdeikis, kitas žmogus, apie kurį irgi daug kalbama, kaip apie vieną brangiausių Kauno Žalgirio komandos žaidėjų, kuris galbūt dar neduoda to norimo rezultato. Kiek jūs pats matote, kiek Ignui sekasi prisitaikyti prie viso to Eurolygos lygio, prie galų galėtos komandinės gynybos, asmeninės gynybos, kur yra kitokia negu už Atlanto, kiek tas jo progresas yra jaučiamas treneriui? Na, visų pirma, su Ignu tokia irgi gana jautri situacija, vis tiek jis turi ir tų lietuviškų šaknų ir rinktinės, ir lietuvis grįžęs atgal padėti savo kraštui, savo komandai, taip kad, bet jo visas, nereikia pamiršti, kad jam yra 23 metai ir jo visas auklimas, krepšinio auklimas yra nelietuviškas ir jeigu kalbant apie tas krepšinio dalykus, tai jisai yra toks pats užsienietis, naujokas, pirmą sezoną atvažiavęs į komandą, taip kad kartais ir aš pats ir visi kiti turim būti kantresni. Na, ir su Ignu kalbam, kad jis neprarastų savo tų gerųjų savybių, savo tų agresyvumo, tą lipimo ant lentos, ant krepšio, to savo žaidimo vienas prieš vieną. Ir be abejo, kad priimtų tos dalykus, europietiškus dalykus, kuriuos mes čia darome. Ir na, visko būna, jūs patys tą matot, bet svarbiausia, kad yra jo noras, energija ir tikiuosi, kad tiek jis, tiek mes nenuleisim rankų ir matysim Igno geriausią versiją antroje sezono pusėje. Ar galima sakyti, kad dabar Igno galvoja toj amerikietiško kompiuterio galvoje krepšinio vyksta kažkoks savotiškas perprogramimas, nes pradžioje sezono rinktinėje jis tiesiog labai drąsiai atvažiavo, gaudavo kamuolį, žaisdavo vienas prieš vieną, išnaudodavo tas erdves. Dabar, kai yra ilgas sezonas Eurolyga, kai galų galia ir varžovai daugiau jį skautina, jis turi jau priimti kitokius sprendimus, jau labiau tinkančius europietiškam krepšiniui ir galbūt atsiranda kartais ir dvejonė, kada prisimena, ką jūs jam nurodote per treniruotes ir tas dabar procesas dėl to ir jį kiek yra pristabdęs, kaip jūs galvojate, ar tai yra atsakymas? Taip, manau, kad jis yra pradėjęs kažkiek ir abejoti. Iš vienos pusės nesinori, kad jis prarastų savo gerųjų savybių, o kartais taip atsitinka, jisai pradeda abejoti ir svarbiausia, kad jis darytų tą, ką gali geriausiai, neprarastų savo individualių savybių, bet be abejo, kad priimtų tas komandinės ir naujas Eurolygos Europos taisyklės. Tai tikiuosi, kad žingsnis po žingsnio mes šitą išteisysim ir pagerinsim ir turim būti kantrus tiek jis pats, tiek mes. Kai mes šitą podcastą įrašinėjom, yra situacija tokia, kad Teisi dar negali padėti komandai po rungtynių su Alytaus Wolves. Jūs užsiminėt, kad komanda aktyviai ieško pastiprinimo. Tai kokio jūs žaidėjo, kokio profilio žaidėjo ieško Kauno Žalgiris, kad ta komanda sustiprėtų antrąjį sezono dalį? Taip, dėja Teisi, kaip mes vadinam Tylerį, reikalai negerėja ir jis, kaip sakant, dar konsultuojasi su gydytojais.
O kadangi laukia sunki antra sezono pusė, tas pats sausio mėno labai svarbus visos rungtynės su savo lentynos varžovais, kurie yra aplink mus. Ir kažkiek kelias rungtynės mes kaip ir išsiverčiam tą rotaciją, pastumdami Edgarą, kartais ir Arną galim pastumti, Rolandas gali žaisti per kelias pozicijas, bet taip ilgai netemsim. Taip kad negerėjant į situaciją mes ieškom būtent žaidėjų ketvirtą poziciją, kažko panašaus, ką mums TC turėjo duoti, su geru metimu, su gerais gynybiniais sugebėjimais. Ir na, kažkiek tai išsiversim, bet manau, kad ilgam procese, jeigu TC negrįžt, tai būtinai reikės pasipildyti šitoj pozicijoje. Aišku, ir prioritetas vyrukui, kuris negailėtų savęs daužytųsi kaip dabartinė Kauno Žalgirio sudėtis, ar ne? Be abejo, jau naujam atėjusiam sezono vidury jau reikia... Ne komanda turi taikytis prie jo, jisai turi taikytis prie komandos. Mhm. Prieš mūsų antrą pokalbio dalį, prie kurios labai sparčiai artėjame, aš dar norėjau paklausti ir jūsų nuomonės. Teko kalbėtis ir su Kauno Žalgirio krepšininkai, su Pauliumi Motiejūnu apie tą Eurolygos finalo ketvertą, kuris bus organizuojamas Kaune. Jūs irgi trumpai apie jį kalbėjote spaudos konferencijoje, bet nežinau, ar jums atsirado kažkoks galvoj papildomas spaudimas iš jūsų paties dėl to, kad finalo ketvertas vyks Kaune ir tai yra, na, dalykas, kurio visi lauktų ir norėtų. Nors, aišku, dabar mes kalbam apie tai, kad kai būtų gerai bent jau atkrintamasis patekti. Tai po tų žinių apie Kauno Žalgirio finalo ketverto šeimininkų teisės, ar atsirado jums kažkas kito galvoj mąstyme? Na, kažkiek pridėjo, be abejo, labai smagu, kad finalinis ketvertas yra Kaune, bet nesinori, kaip sakant, tais skambiais pareiškimais mojuotis ir panašiai. Visų pirma, stengiamės patekti atkrintamasis. Na, o kažkiek viduj savo galvose mes turim būti kažkiek crazy, tikėtom. Jūs patys žinot, kai tu apie kažką svajoji, kai tu apie kažką galvoji, tavo mintis kristalizuojasi. Ir yra toks posakis, kad siek neįmanoma pasieksi maksimumą. Taip kad mes to nevadinam savo tikslu, bet kažkur labai giliai pas mus visus, manau, kad kirba mintis, kad mes pateksim į atkrintamąsias. Atkrintamosiose gerai kovosim, bandysim patekti finalo ketvirtą, na, galim pasvajoti apie tai. Tai, koks karys nenori būti generolo, iš tikrųjų, ar ne? Taip, kad mintis svajonės kristalizuojasi, taip kad kausimės visų pirma dėl play-offo, ateis play-offoj kausimės dėl finalinio ketvirto. Gerai, treneri, ačiū už pirmą dalį. Mes dabar keliausime į antrąją, taigi jeigu norite ją pamatyti, keliaukite į Žalgiris Insider platformą ir geriausio klausimo autoriams šiame sezone mes esame paruošę prizą iš Žalgiris Shop. Taigi baigime su pirmąja dalimi ir keliaukime į antrą. Gerai, treneri, tai nieko nelaukdami, pradėkim ir Vesta klausia. Kai kurie klausimai matyt bus tokie, kuriuos jau palėtėm, tai jeigu juos galite tada trumpiau atsakyti, o kiti, aišku, bus tikrai dar neaptarti. Ir Vesta klausia, ar esate patenkintas dėl komandos žaidimo pirmoje sezono pusėje ir ar jau nusprendė dėl papildymo? Tai tą antrą dalį kaip ir atsakėm, bet dabar dėl to, ar esate patenkintas dėl komandos žaidimo? Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Nori pamatyti visą video? Prenumeruok Žalgiris Insider.